Sveiki. Sveiki, toliau tęsimas 10 000 prenumeratorių tikslo siekimą šitame kanale. Kaip ir žadėjau, kai šitą skaičių pasieksime, pasidalinsiu savo antro pilno metro mažo biudžeto filmą Problema. Tik tais noriu pasakyti, kad jau kai šitą skaičių pasieksim, tai tos savaitės sekmadienį 19 val. Ir bus paviešintas šitas filmas. Ne taip, kad iš karto. Na, šitas vlogas yra apie mano pirmąją patirtį dalyvaujant triatlone. Ir jis klaudžiai susijęs su problemo filmu, nes prieš jis turė šiek tiek, kad galvojom, jau buvo padarytas filmas, galvojom, kaip jį viešinti, kokią čia komunikaciją daryti. Ir ai, pagalvojau, sudalyvausiu triatlone, užsidėsiu ten maikutę, pasirašysiu čia naujas filmas, kažkiek gal dar naujų žmonių sužinos apie filmą. Bet tas vlogas biški šiek tiek užsitempė jo montažas, atsirado naujų darbų, taip viskas stūmėsi, praėjo tas laikas. Bet susiradau medžiagą, galvoju, gal dabar reikia truputį šiek tiek siekiant šito tikslo, gal kam nors bus įdomu. Tai tikiuosi, kad su šita komunikacinė žinute problemų ir pažiūrim, kaip man ten sekėsi. Sveiki dar kartą ir vėl iš naujo tą pačią kartą esam Veisiuose, kur vyksta Lietuvos triatlono taurė. Kas tai yra tas triatlonas tokia per rungtis? Triatlonas susideda iš trijų rungčių, dėl to ir vadinasi triatlonas, nes trys. Pirmą rungtis reikia plaukti. Vėliau sėdė ant dviračio visas šlapės. Nu ir bėgimas. Trečiam rate pavijau, kuris buvo lyderis. Viskas gerai. Ai, čia estafetė, net ne olimpinė trasa. Trumpai apie distancijos, kurios gali būti, tai olimpinė distancija 1,5 km plaukti, 40 važiuoti dviračiu ir 10 km bėgti. Tada yra sprinto trasa visko per pusę, 700 m plaukti, 20 km dviračiu ir 5 km bėgti. Ir yra trečia trifan tokia, mažesnė mėgėjam. Trifan rungtelė mažiems žmogeliukam, tai yra plauki 200 m, važiuoji 10 km ir bėgi 2,5 km, ką šiandien pirmą kartą gyvenime bandysiu padaryti šią rungtį įveikti. Pagrindinis tikslas – sutilpti į 1 val. Žiūrėsim, kaip seksis, nesu pasiruošęs. Ir trifan. O čia vietinis yra nuolaida, ar ne? Aha, 7.50. O reik grinais? Tik grinais. Turi grinų? Nu, tai 6.50. Klubas bus? Koks nors? Jo, problemo. Problemo? O yra reikalavimai šalmui? Ne, nėra. Svarbu. Na ir kadangi šalmui rekomendacijų nebuvo, aš jau čia pagalvojau, žiauriai gerą barį padarysiu, labai čia išryškėsiu šitam ir išsireklamusim filmą. Nu ir pažiūrėkit, kokią aš čia šalmą sugalvojau daryti. O tai geriau prie kojų? Na ir gal prikolas, fainas tas šalmas, bet eigoje važiuojant dviračiu, nu man va, čia va pradėjo skaudėti, žūt ant to galvą, va tai, visi lenkia mane su tuo dviračiu, aš, nu, karočiu, visas rezultatai dėl to šalmo ir nugriuvo, bet dar net nepradėjom visko žiūrėti, tai tęsim, nes žiūrėkit, aš su šalmu, o kažkas net su trauma dalyvavo. Čia geriausias Lietuvos veisėjų sportininkas ir Lietuvoje labai žymus. Dalyvaus triatlone su nutrūku, kai jis kryžminys. Kaip jums sekės jūs estafetė? Estafetė sekėsi kaip komandos? Jinai dar sekasi, dabar veiksmas vyksta. Kaip komentuokite? Šiaip tai labai viskas gerai, oras puikus, miestas. Nuotaika gera labai, sportininkai pasiruošę, imsim gerą vietą, tikrai nenusileisim. Čia toks pereinamasis tarpeliukštis užpildyti pereimui, o šiaip tiesiog, kad toliau video rodys apie mano varžybas ir startą. Čempioniški pietus prieš startą, nes šiaip tai žiauriai jaudinuosi.
baisiausia tai plaukimas. Paleis 80 žmonių, tai ten daužyskom, rankom. Pirmas triatlonas, tikslas pabaigti. Antras tikslas tilpti į valandą. Iš pradžių baisiai, tada apratau ratą ir viskas, apdėjau keli čempionų, jie taip ir baisu, nežiūrėjau. Palaikymos publikos finišuoja numeris 451, o tai yra Marius Pocevičius. Ir toks gan problematiškas pavadinimas klubo Problemo. Labai laukimas super, dviratis labai blogai, bėgimas super. Kitais metais bus geriau. Na ir išvados tokios, kad bijojau labiausiai plaukimo, bet jis labai gerai man praėjo, kažkaip ten, ai, paskutinį startavau, bet žiūriu, kad atsiplaukė man ten gerai, per aplinkui taip visą tą gaują apėjau, finaliai iš vis greitai parlėkiau, tada sėdau ant dviračių ir galvau, nu čia visai nieko bus, bet tas šalmas nulinko man galva, jisai kalnų net yra, ne plento, visi pradėjo lenkti ir senukai, ir jaunimas gale pačiam jaučiu, jau aš ten atsidūriau. Ir galiausiai bėgimas, nu tai aš atsivėjau, bet rezultatams labai kirto, tai manau per dviratį ir per šalmą praradau kokias 2-3 minutės, jeigu ir ne 5, aš manau, tai būtų rezultatai kol kas geresni. Bet buvo visai faina, siūlau ir jums išmėginti triatloną, vyksta keliuose net miestuose, po visą Lietuvą jis vyksta, tai linką pačiu rasite, jei norėsite šiemet sudalyvauti, visai faina, reikia... Nu, šiek tiek bent jau pasiruošti tikrai, bet trifan gali išmėginti, manau, bet kas. Taigi, linkėjimai ir siekiam 10K road to 10K subs. Iki kitų video.